Pirmąjį 2010 metų Lietuvos kartingų čempionato turą sėkmingai pradėjo broliai Tankevičiai. Martynas pasako, jog oras per varžybas nelepino, tačiau tai nesutrukdė siekti pergalės. Tai buvo pirmas Lietuvos kartingo čempionato etapas 2010 metų ir mus pasitiko gal truputį tokie nelabai smagus orai. Treniruotės iš tiesų vyko labai permainingais orais, tai yra penktadienio treniruotės. Vyko tiek per lietų, tiek per sausą, lygiai taip pat buvo ir sniego kelis kartus buvo iškritę. Tai jau galvojom, kad bus košmaras, bet šeštadienį per varžybos lygtais irgi iš pradžių turėjom vilties, kad lygtais oras pasitaisys, bet užsitraukė dideli debesys be prošvaisčių, kai pradėjo lyti. Tačiau nustebino, kad maždaug per porą valandų prasigiedrijo ir paskui išdžiuvo asfaltas ir vyko varžybos ant sausos dangos. Kitoje klasėje besirungiantis Simas Tankevičius pasako, jog varžovai buvo stiprūs, tačiau po ilgos kovos jiem visgi pavyko pasiekti pergalę. Dalyvavo daug, gal 15 maždaug varžovų, buvo 10 maždaug, kurie gerai važiavo, bet čia varžiausi tik su vienu, Luku Stanevičium. Treniruotėse pralaimėjau nuo pirmo beveik sekundę, ta per kvalifikaciją atvažiavau trečias, taip gavosi, kad nuo abiejų pirmo ir antro pralaimėjau pusę sekundės, pirmam važiavime pavyko apsilenkti antrą, bet jau pirmas pabėgom, mes labai lygiai važiavom, o per pirmą važiavimą tada jau kovėmės dėl pirmos vietos. Simas pasekęs vyresnio brolio Martyno pėdomis jau ne pirmus metus važiuoja kartingu ir gali didžiuotis ne vieno apdovanojimu. Apdovanojimų tai jau gal apie 40 turėčiau turėti. O nuo kiek metų lenktyniauji? Nu jau ketvirti metai, ketvirtas čempionatas. Pradėjau nuo žiemos taurės. Tėtis išleido, patiko važiuoti, o pirmą kartą kai man buvo 6 metai išvažiavau. Tuo metu Martynas savo kolekcijoje skaičiuo jau apie 100 taurių ir beveik 20 įvairių čempionatų medalių. Jo teigimu, kiekvienas čempionatas padeda sukaupti patirties, o būnant geriausiam reikia išlaikyti šį lygį. Tačiau šiemetinis kartingų čempionatas šiek tiek skirsis nuo ankstesnių. Anksčiau būdavo 6 Lietuvos kartingo čempionato etapai. Šiemet padarė tokią naujovę pabandymui. Vyks 7 etapai, tačiau 2 etapai vyks vieną savaitgalį. Visgi papildomas etapas Martyno teigimu tikrai nieko nepakeis, esą svarbu nuolatos treniruotis ir siekti tikslo. Kitas Lietuvos kartingų čempionato etapas vyks birželio 5 dieną Vilniuje, vadinamoje plytinės trasoje.